Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiog ir šiandieną kalbuosiu su Airine Palšyte. Šeštadienio vakarą Serbijos sostinėje Belgrade iškovojusi Europos lengvosios atletikos uždarų patalpų čempionato auksą. Labas vakaras, Airine. Labas. Pirmiausia, sveikinimai. Ačiū. Patys didžiausi, nuoširdžiausi. Suprantu, kad šiandien visa diena turbūt yra tokia, bet kaip jūs jaučiatės, ar jau tos emocijos šiek tiek atslūgo? Iš tiesų emocijos atslūgo jau po varžybų, jau tą patį vakarą sėdėjome su federacijos prezidentu, jo šeima ir visais lengvaatlečiais rinktinės nariais vakarieniavome. Jau tuomet jaučiau tokią ramybę ir tokį tarsi viskas yra tvarkoje, bet dar, manau, prireiks šiek tiek laiko, kol pačiai ateis visgi tas suvokimas, kas įvyko, kodėl, kaip ir na, kol kas tikrai sunku. Atrodo, tų emocijų daug nebėra, bet jaučiuosi dar tikrai labai keistai. Ar esat absoliučiai savim patenkinti? Manau, kad geriau net nebuvo galima tikėtis. Pagerinus pasaulio rekordą, čia jau būtų lubos tikriausiai visiškai iš to, ką buvo galima padaryti tose varžybose. Pagerintas asmeninis rekordas, to pačiu Lietuvos rekordas, geriausias rezultatas pasaulyje, pirma vieta ir be abejo pirma, aš berods esu Baltijos šalyse, kuriai taip sekasi padaryti šiuos dalykus, tai tikrai labai, labai smagu ir kad taip sutaptų ir būtent tą dieną tuo metu, tai čia tik apie tai svajot galima. Tada, kai jūs ir dar dvi šuolininkės įveikė metro ar 94 cm aukščio ribą, jau buvo aišku, kad medalis yra jūsų kišenėje. Po to buvo metras ir 96 cm. Jūsų varžovams nepavyko, tada jau aišku buvo, kad jūs iškovojote auksą, bet juk jūs tada net ir nesustojote. Ne, o kodėl? O kas čia toks savo galimybių išbandymas, ar kaip, ar kodėl nusprendėt, kad reikia visgi dar aukštesnį ribą bandyti veikti? Šiaip iš tiesų labai džiaugiuosi, kad iš vienos pusės labai gerai, kad šuolininkės kitas aplenkiau tokiu vat, būtent dideliu atstumu, 7 cm. Bet net ir tie 2 cm, kuriais aš lenkiau antrąją ir trečiąją vietą, tuo metu man leido šiek tiek improvizuoti. Ir tarkime, pagal varžybų protokolą kitas aukštis, kuris turėjo būti keliamas, buvo 1,98 m. Ir jeigu būtų likusi bent viena šuolininkė, tarkim, Ispanė olimpinė čempionė, Rut būtų peršokusi, mums būtų tekę šokti 1,98 m ir aš nebūčiau galėjusi eksperimentuoti ir kelti aukščiau. Tai tuo metu man tarsi pasisekė dar kartą ir visgi jos neperšoko ir aš net ir žinodama, kad tai jau yra aukso medalis, aš tiesiog nemačiau jokios prasmės išvaistyti galimybės, pabandyti pagerinti Lietuvos rekordą. Ir kuomet jau link trenerės su mintimi, kad kokį kitą aukštį keliame, nes kuomet lieka vienas sportininkas, jisai turi teisę rinktis, aš tik žiojau susakyti, kad keliame 2 m 1 cm, jis pasakė tą patį, abi palinksėjome ir aš nusisakau ir ėjau sakyti teisėms, kad keliame tokį būtent aukštį. Ir iš vienos pusės, aišku, būtų užtekę ir aukso, bet kuomet tu turi galimybę ir pasibandai, tai visgi aš manau, kad tokias galimybės reikia išnaudoti ir aš džiaugiuosi, kad man tai pavyko padaryti. Aš specialiai atsinešiau pokalbiui su jumis metrą. Gerai, kad 5 m, nes būna 2 m, čia 5. Aš noriu tiesiog parodyti vaizdžiai. Aš galiu palaikyti. Kiek jūs peršokot. Aš užsidėsiu, viskas gerai, žiūrėkite. Čia labai viskas paprasta. Tik tai, kai kyla taip aukštai, tai net keista yra. Tai štai, jūsų yra aukštis. Ten jau lygiai vienas. Taip, tarp kitko, tai yra Simo Jasaičio ūgis. Krepšininko. Tai jūs peršokot Simą Jasaitį. Tai vat, labai bet, smagu. Labai smagu. Bet tai, ką jūs pasakojat, kad aš suprantu, kad jūs taip na, logiškai suskaičiavote, ar ne? Na, ta prasme, nebuvo tai emociškai, ai, šoksiu. Ne, emociškai būtų šokimas turbūt pasaulio rekordo aukštyje. Tai būtų emociškai. O čia vis tik yra logiškai mąstoma. Ir tuo labiau, jeigu tu suvoki tuo metu, kad visgi gali pabandyti, kad šokasi gerai, viskas vyko labai sklandžiai, viską peršokau iš pirmų bandymų, tai tiesiog tas suvokimas, kad tu tai gali padaryti, kad tai yra realu, tiesiog jisai atvedė iki to, kad buvo pasirinktas logiškas sprendimas. Po peršokto rekordo aš galėjau dar kelti, bet tuomet jau buvo išleista per didelę emociją ir aš jau praradau tą susikaupimą ir tiesiog tas kitas aukštis, jis būtų galėjęs mane nuvesti iki traumos.
čia blogiausia atveju, nes kuomet nebėra koncentracijos, dauguma sportininkų tarsi vat, iš tos emocijos daro kažką ir labai dažnai tai būna nebe techniškai ir tai po to seka traumos. Tai tiesiog su trenere bendrai ir nutarėme, kad vat, po to sėkmingo bandymo, kuomet visa emocija buvo išleista, mintis nebe ten, tai tiesiog, kad reikėtų tą vat, gražią natą ir baigti varžybą. Irine, bet tas laikotarpis po Rio ir dabar, tai turbūt yra viena Airinė po Rio olimpiados su savom emocijom ir dabar. Jūs esat kalbėjus apie tai, kad buvot labai nuliūdusi. Buvo labai sunkus. Tai buvo sunkus laikotarpis. Pati pradžia rugsėjo mėnuo, aš dar vykau į dviejas komercinės varžybas, deimantinės lygos etapus, nes vis tik nesinorėjo visišką nesėkmę baigti. Aš sakau, kad tai yra nesėkmė kitiems žmonėm. Jums kaip sportininkė. Taip, man kaip sportininkė tai buvo nesėkmė dėl to, kad aš žinojau, ką aš galiu padaryti, aš žinojau, kokioje aš formoje buvau ir tuo metu tiesiog viskas taip supuolė blogai, kad visgi aš negalėjau savęs realizuoti. Ir man turit paaiškinimą dabar, kodėl? Tai pagrindinis dalykas iš mokslinės pusės tai yra tiesiog aklimatizacija. Tai buvo ta diena, kuomet ji jaučiama labiausiai ir jeigu paprastam žmogui tuo metu yra mėguistumas, jį šiek tiek traukia prie žemės, jis neturi energijos, galbūt maišosi dienos su naktimi, sportininkui, kuriam tai reiškia, kad tu turi maksimaliai atiduoti savo jėgas, tai jau yra sumažėjęs darbingumas, tai yra pasikeitusi raumens tam tikra savybė ir automatiškai tai jau nebegali ne pusės tiek tikėtis iš savęs, kiek tarkim anksčiau. Ir man kaip sportininkai tai buvo be abejo didžiulis smūgis, man buvo labai sunku ir man prireikė laiko, kad aš atsigaučiau po to. Vien dėl to tokio nusiminimo aš ir vykau į tas varžybas dar po olimpiados, kad visgi tai nesibaigtų būtent tuo akcentu, kad aš visgi dar perlipčiau per save, sugebėčiau sukovoti ir sugebėčiau pabandyti atrasti kažkokio teigiamo dalyko tame visame etape. Ir aš labai džiaugiuosi, kad aš vykau į varžybas. Po jų mes turėjome labai daug pokalbių su kitomis šuolininkėmis. Tiesiog ir atsipalaidavimo laikotarpiu ir mano rugsėjo mėnuojas buvo labai toks giliuose apmąstymuose. Buvo minčių viską mesti tarkim? Labai daug įvairių minčių buvo, iš tiesų, pradedant nuo to, kad nuo šeimos kūrimo vaikučio gimdymo, kas dažnai sportininkai vyksta, tarkim, po tam tikrų olimpinių žaidynių pirmieji metai, daugelis moterų sportininkių jos dažniausiai planuoja vaikus. Tai yra tas laikotarpis, kuomet dar spėjo atsistatyti iki kitų olimpinių žaidynių. Tai nuo tokių minčių apie vaikus iki minčių, kad galbūt reikia pakeisti šalį, išvažiuoti treniruotis kitur pas kitų šalių specialistus ir galbūt netgi kažkur labai toli išvykti. Tai tų minčių buvo begalė ir tiesiog aš su labai daug žmonių šnekėjau tiek su sportininkais, tiek su treneriais, su kitais specialistais ir su psichologais ir su artimaisiais. Ir pati su savimi labai turėjau susidėlioti daug dalykų į tam tikras vietas ir vis tik buvo priimtas sprendimas, kad aš lieku, kad aš nekuriu šeimos ir kad aš visgi tuos ateinančius 4 metus iki tokio olimpinių žaidynių aš juos paskiriu būtent sportui, atiduodu tiek, kiek galiu maksimaliai, tikiuosi geriausio ir tikiuosi, kad Tokijoje tos mano svajonės jau bus mano apvildomos, o ne kitų sportininkų. Tai jūs taip dabar kalbate apie šeimą, aš taip suprantu, kad turėtumėt su juo, tai yra turėtumėt su kuo ją kurti. Taip. Turėtumėt, ar ne? Taip, bet... Tai draugas nesupyko, kad jūs čia taip nusprendėte. Iš tiesų, jam tai buvo staigmena, nes jis tarsi irgi tikėjosi, bet jis šiuo metu yra užsienyje, jis baigė magistro studijas Danijoje, dirba savo, galima sakyti, svajonių pozicijoje ir darbe būtent tenais ir vis grįžta, tai bet kokio atveju aš nelabai įsivaizduoju, kaip tai turėtų būti daroma, kuomet vienas yra vienoje šalyje, kitas kitoje. Tuo labiau Danijoje negarstėja šuolininkėmis į aukštį, tenais nėra super gerų. Jūs netgi tai apsvarstėte. Be abejo, tai jeigu vyksti kažkur dėl tam tikrų, tai buvo tikrai labai gilus apmąstymai su visais pliusais, minusais ir be abejo, šeimos kūrimas tai yra labai gražus dalykas, bet iš kitos pusės karjera, tai ypač sporte yra labai laikina ir tuomet tu tiesiog turi pasverti, ar kažkas gali palaukti ir šiuo atveju sportas negali laukti. Tai... Ir dabar yra jūsų aukso amžius, galima sakyti. Aš manau, kad tai yra pradžia.
visko. Aš labai tikiuosi, kad tai yra pradžia visko ir visgi mano tikslas, kaip ir minėjau, kol kas yra Tokijo olimpinės žaidynės, iki jų yra 3,5 metų. Tai yra labai ilgas laiko tarpas. Europos čempionatas tai yra pirmasis žingsnis tame kelyje ir aš tikiuosi, kad ir toliau man seksis ir kad viskas taip pat sėkmingai klostysis ir kad man pavyks tobulėti, kad manęs nepersekios traumos, kad nebus pykčių nei su trenere, nei su artimaisiais, nei su kitais palaikančiais žmonėm, nes tai yra labai svarbu. Iš tiesų, ta komanda, kuri tave supa, tai yra ir treneris, ir kineziterapeutas, ir psichologija, ir artimieji. Galų gal sąlygos, kuriuose sportuoji. Tai yra viskas po truputį dedasi ir galų gale tu arba turi labai gerą rezultatą, arba turi labai vidutinišką rezultatą. Bet darbo reikia įdėti labai daug. Suprantu, kad jūs iš Lietuvos išvažiuoti neketinat. Treniruojatės ne Lietuvoje, bet žinau, kad buvo pasiūlymų Amerikoje, ar ne? Taip, turėjau pasiūlymų, dar net nebuvau baigusi mokyklas. Mane jau kvietė Amerikos vieni iš geriausių universitetų studijuoti ir sportuoti būtent tenais. Aš tuo metu atsisakiau, visgi nesinorėjau palikti šeimos ir artimųjų ir tuo metu kaip tik stojau į Vilniaus universitetą ir kuomet sužinojau, kad aš įstojau, tai net, nežinau, man tiesiog tiek buvo džiaugsmo, kad visgi viskas gali kurtis ir Lietuvoje. Taip pat viskas buvo visai neblogai ir mano karjeros kelyje, ir su trenere, ir visomis aplinkybėmis. Tuo metu aš skyniau medalius jaunimo tarpe, tai tiesiog viskas buvo pakankamai neblogai ir tuo metu nusprendžiau nevykti. Po šio čempionato jokių pasiūlymų kol kas dar papildomai nesulaukiau, bet... O jeigu atsirastų? Svarstytume? Jie gali būti, bet aš visgi jaučiuosi ištikimą savo šaliai ir aš... Visai neseniai vat ir šnekėjau, kad Lietuva iš tiesų man davė galimybę susikrauti didžiulę patirtį, ko neturi kitų šalių sportininkės. Tarkim, žiūrėkime į tą pačią Rusiją, kurią jau yra buvę atveju, kuomet emigruoja sportininkai. Tai Rusijoje aš šiuo metu aš būčiau numeris vienas, bet prieš tam tikrą laiko tarpą aš būčiau galbūt trečia, ketvirta, penkta šuolininkė pagal gerumą toje šalyje. Tai automatiškai reiškia, kad manęs neišveža į visus čempionatus, nes veža tik tai pirmus tris geriausius arba pirmus du. Tai vadinasi, aš jau neturėčiau pirmos Londono olimpinių žaidynių patirties, tuomet neturėčiau pasaulio įvairių čempionatų, Europos čempionatų patirties. Ir tai dažnu atveju pakiša koja. Tai labai džiaugiuosi, kad esu gimusi Lietuvoje, būtent aš čia turiu galimybės išvažiuoti į visas įmanomas varžybas, kur aš įvykdau normatyvą. Ir tai krauna man didžiulę bazę ir didžiulę patirtį. Tai yra tikrai pliusas. Ir aš nenorėčiau svarstyti jokių kitų šalių pasiūlymų. Aš visgi myliu savo šalį. Aš manau, kad čia tikrai galima sportuoti. Sąlygos nėra geros, tikrai galėtų būti geresnės, bet manau, kad viskas yra įmanoma. Ir aišku, kartais pasvarstau, kas būtų, jeigu turėčiau geresnės sąlygas, jeigu tai būtų kitokios treniruočių sąlygos, jeigu tai būtų trenerių komanda, o ne viena, tarkim, trenerė, jeigu tai būtų atsistatymo specialistų komanda, sporto mokslininkai, psichologai ir didžiulė grupė žmonių dirbančių ir tuo labiau, jeigu turėtumėm gerą orą ir visą kitą, tai kas galėtų būti tada? Bet jeigu esant tokioms aplinkybėms ir tokiai situacijai, kokie dabar yra, vat, ar ne, vienas treneris, vienas turbūt kineziterapeutas, visai rinktiniai, tai jeigu tokiomis sąlygomis įmanoma pasiekti tokių rezultatų, tai vadinasi viskas įmanoma. Taip, yra labai daug kas priklauso ir nuo charakterio, ir nuo darbo. Jūs užsispyrusi, žinau, smarkiai esate. aš esu kovotoja, aš tikrai kovoju ir praėjusiais metais uždarų patalpų pasaulio čempionate. Aš smarkiai kovojau dėl prizinių vietų ir su tuo pačiu rezultatu, kaip pasaulio čempionė, likau ketvirta. Bet tai tik tai užgrūdina ir aš manau, kad sakau, labai daug kas priklauso nuo tam tikrų savybių ir kartais net ir tam kažkokiuose grūduose galima rasti aukso, tai lygiai taip pat ir čia net ir su tokiomis sąlygomis galima kažką padaryti, bet be abejo visi svajojame apie kažką geriau ir kuomet yra tam tikri reikalavimai ir lūkesčiai iš tų pačių valdžios atstovų, iš kitų institucijų, tai tiesiog norėtųsi, kad ir galimybės tuos lūkesčius išpildyti būtų sudaromos. Airine, paskutinis klausimas.
kartelę jau jūs užsikėlėte. Ir tiesioginė ir ta perkeltinė prasme labai aukštai. Taip. Tai ką darysit dabar? Kaip iš tiesų, kaip čia pasakyti, gal neperdegti? Jau manęs klausė prieš šitas varžybas, kaip susidoriojote su įtampa ir kitais niuansais. Ir geriausias dalykas yra tiesiog neklausyti, ką aš neka kiti. Ko jie iš tavęs reikalauja, ko jie nori. Aš esu tas žmogus, kuris šoka. Aš turiu savo tam tikrus keliamus lūkesčius ir reikalavimus. Taip pat turi trenerė, mūsų bendra komanda. Tai aš manau, kad reikėtų tiesiog eiti savo tikslų link. Su savo ambicijomis ir tiesiog nesidairyti į aplinką. Taip, kartelinė yra iškelta aukštai ir visi suvokiama, kad nebus taip, jog kiekvienais metais dėsis po centimetrą. Čia būtų fantastinis variantas, jeigu taip realiai įvyktų, bet dažniausiai taip nebūna. Po tam tikrų pakilimų būna šiek tiek nuosmukių, vėliau vėl šiek tiek kilimas, vėl nuosmukis. Tiesiog toks yra sportas, jis yra žiaurus ir visokių situacijų būna. Tai kartelė iškelta aukštai, aš tuo džiaugiuosi, šiuo metu aš esu numeris vienas pasaulyje pagal rezultatą, tai skatina tik tai dirbti daugiau, tai prideda tikrai motyvacijos ir pasitikėjimo savimi, bet aš nemanau, kad tai yra, nežinau, man kažkokia riba, tarkim, kad dabar būtinai reikia šokti daugiau. Taip, aš labai norėčiau šokti daugiau ir aš labai tikiuosi, kad man tai pavyks, bet tiesiog norėčiau, kad ir žmonės suprastų, jog viskam yra lubos ir na, nežinau, ar žmogus gal galės kada nors šokti 3 metrų aukštį, tarkime. Tai tiesiog tai reikia suvokti. Aš ir lygiai toks pat esu žmogus, ne robotas, ne mašina, neturiu sprandžinų kojose, nesu kengūra ar kitas koks nors gyvūnas, kuris šoka aukštai. Tai tiesiog aš lygiai toks pat esu žmogus, kuris įdeda labai daug darbo, kad pasiektų tam tikrų rezultatų ir aš labai tikiuosi, kad jie tik gerės ir kad ta kartelė tik tai kils, bet turime suprasti, kad sportas yra sportas. Aš labai jums to linkiu. Ačiū. Ir dar linkiu dar pasidžiaugti. Tuo, ką jūs dabar pasiekėt. Labai tikiuosi. Pagyventi tom emocijom dar bent keletą dienų. Aš manau, kad dabar, kadangi laukia šiek tiek ramesnis laikotarpis, tai visgi turėsiu tą progą pasidžiaugti ir taip jau supuola, kad dažniausiai aš, rytoj yra mano brolio gimtadienis ir dažniausiai per savo brolio gimtadienį aš būtent būnu varžybose. Šį kartą, šiais metais čempionatas vyko šiek tiek anksčiau, tai aš džiaugiuosi, kad aš galėsiu būti čia ir galėsiu brolio dvigubą šventę. Taip, tai aš labai, labai džiaugiuosi tuo ir tikrai bus to laiko, kada galėsiu pasidžiaugti ir susivokti, kas įvyko ir kas buvo padaryta, kodėl taip įvyko ir ką reikėtų daryti, kad tai pasikartotų. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Malonu labai. Šį pokalbį taip pat galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.